šiaip noriu padėkoti vyram už kovą. Tikrai kovojo iš visų jėgų, stengėsi, kažkas gavosi, kažkas nesigavo. O rungtynėse, mano tos antro ketvirčio paskutinė minutė, kada tikrai turėjom rungtynių kontrolę savo rankose, reikėjo gerai užbaigti pirmą pusę. Mes padarėme sprendimus puolime, nelogiškus klaidas. Ir Juventus sumažino tą skirtumą ir pradžia trečio ketvirčio dar porą klaidų, jų lengvi taškai ir galiausiai gavosi iš mūsų 15 padarytų klaidų, jie 24 taškus įmetė. Taip, kad čia didžiausias tas skirtumas ir buvo. Po visų tų netikėtų pokyčių komandoje šiandien metėte rekordinį šį sezoną baudų metimų skaičių. Ar tie pokyčiai žaidime buvo tokie, kad galbūt agresijos daugiau atsirado, mobilizavos vyrai po tų visų permainų? Nu, matot, netekom metiko, kurio metimus reikia kompensuoti kitų būdų. Bandėme žaisti truputį kitaip ir kitur akcentavome, kad norim atakuoti, o tai išprovokavo iš karto daugiau pražangų. Na, klausimas galbūt toks keblokas, bet vis dėlto, kurios pozicijos manote, kad labiausiai reikėtų stiprinti dabar atsivėrus visom toms spragom? Na, čia šitos rungtynės, manau nu, mum parodo labai, kad nu, mum reikalingas yra įžaidėjas ir dar reikalingas vienas žaidėjas po krepšiu. Taip kad nu, pagal taisyklės galim pasirašyti du žaidėjus tik tai, taip kad nu, čia labai atsakingai rinksimės ir labai atsakingai šitą darbą reikės padaryti. Būtent paminėjot, kad po krepšiu reikalingas žaidėjas, šiandien Vaidas Čepukaitis 26 taškai ir buvo ta problema viena iš esminių? Viena iš tų, taip. Nes pirmoji pusė turėjom problemų su jau atkovotais kamuoliais puolime ir antro šanso taškais. Antroji pusė sutvarkėm su to ir pabaigoje iš vis laimėjome lentą. Taip kad nu, atrodo, kaip ir nėra tos problemos, tačiau jinai yra. Minėjote, kad žaidėjus rinksės labai atsargiai. Karalius Mindaugo turės tikėtis naujokų neverta. Nu, tai Karalius Mindaugo turė negalės žaisti. Jau, ne, taip arba taip, o ne. Kaip galėtum pakomentuoti tokius sklandančius gandus, kurie žaidėjai buvo pašalinti dėl marihuanos vartojimo? Čia klausimai yra klubui, ne aš pasirašinėjau kontraktas ir ne jos kontraktus nenutraukinėjau. Taip, kad čia oficialių klubo, man atrodo, asmenų reikia klausti. Aš nesu įgaliotas tokios informacijos teikti, bet faktas, kad jie pažeidė komandos vidaus taisyklės, kas yra